Sveiki gyvi. Jūs žiūrite laidą Panevėžiečiai. Šiandieną mūsų studijos svečias, fotografas ir dizaineris Virginijus Benešas. Labą dieną. Sveiki. Ponas Virginijau, 2008 metais jums buvo suteiktas metų Panevėžiečio vardas švietimo srityje. Gal apie tai ir prisiminkime, už ką jis jums buvo suteiktas, ką tais metais padarėte tokio, kad visas miestas jūs pripažino. Iš tikrųjų, tai aš jau dariau prieš tai ir ilgą laiką. Mes turėjome namus miesto teritorijoje ir tie namai, žinot, kaip daugiabutis namas, jis viešos erdvės yra jokios. Ir kilo, tiesiog apsigyvenus iš karto kilo noras tvarkyti tas erdvės patiems savo rankomis ir savo žmonių gale. Ir tokiu būdu dėliojosi aplinka, formavom landšafto dizainą kartu su gyventojais savo kaimynais ir tada kilo noras į kitas erdvės patirinėti. O viena iš tokių erdvių yra daugiabučio namo rūsys, kuris yra dažniausiai joks arba prikrautas šiukšlių. Tai aš kažkaip tai, na, prasišvietė tokia ekologinė tema sukurti keturių stikijų erdvės per vaikų piešinius, kiemo vaikų, kurie tuo metu kieme nelabai turėjo tiek galimybių veikti, nes internetai nebuvo ir jie dažniausiai išeidavo į kiemą, o kiemas neturėjo nei jokių treniruoklių, nei jokios įrangos, nieko. Todėl pagalvojau duoti jiems piešti ir vat po truputį mes piešdami pradėjome talpinti tos paveikslus į galeriją, kuri jau paskui atsirado ir pavadinimas Pamatai, todėl kad ateini ir pamatai, be kita ko lietuvių kalba nuostabi ir čia ir namo pamatai ir vaikai gauna pamatus, kaip kurti savo namus, tokį pamatą, kaip galima susitvarkyti savo namus jaukiai. Na va ir ta galerija jinai susiformavo ir kažkaip jau 8 metais galima buvo, ji buvo užsipildžiusi praktiškai atidaryti pačią galeriją tokią, kaip pusiau atvira, pusiau uždar, nes naktimis, aišku, ten užsirakino, dienomis ekskursijos ir smalsuoliai priimami buvo. Ir tai netgi paskutinis mano įrašas yra lankytojų. Pasižiūrėjau dabar, 2020 metų rugsėjo 4 dieną buvo ketvirtokai iš Vilties mokyklos. Tai kadangi jau dabar karantinas, truputį sustojo lankymais. Ir va šie metai buvo visiškai tušti, nebuvo, nepriiminėjau nieko. Bet ji iki šiol veikianti. Taip, ji gali, pilnai vat, galime eiti ir žiūrėti, ir taip paveikslai kabo, ir aš labai džiaugiuosi, nes vaikai tai jau užaugo. Ir plus dar, kadangi galerijoje dar buvo šiek tiek vietos, tai buvo dar ir paroda, neskaidyk padėbėsiais skliausteliuose, neskraidyk, taip sakant, nefantazuok, nesvaik, nesvajok, nes neįmanoma čia ko nors pasiekti, o iš tikrųjų kaip tik atvirkščiai. Ir šitas dalykas vat, buvo kartu atidarant galeriją ir už tai kaip ir ta švietimo srityje tas metų Panevėžiečio titulas ar pripažinimas ar kaip ten. Tai ta galerija yra viso namo rūsyje ar tik jūsų buto rūsyje? Buto rūsyje nėra tokio. Iš tikrųjų tai yra vienos laiptinės. Viso namo, 4 erdvės, kaip ir minėjau, ekologiška tema, nes prie konteinerių žmonės išneždavo, kurdavosi būdus, kaip tik nauji būtai būdavo. Tai ten tiek būdavo geros medžiagos, piešti, nu, plokštumų visokių, plokščių, faneros lakšto, belikdavo nupirkti dažų ir teptukų. Tai žodžiu, ir užpildėme per kiek metų, iki 2008, užpildėme visą namo rūsį vienos laiptinės. Tai 4 stikijos – oras, žemė, ugnis, vanduo. Puikus kūrinys, už tai ir būti įvertinti. Tai dabar prisiminkime galbūt pradžią. Kiek žinau, jūs nepanevėžietis. Kur gimėte, kur augote, kur mokytės ir kaip tas jūsų kelias pasuko į Panevėžį? O, geras klausimas. Iš tikrųjų, mano gimtinė, aš apskritai labai myliu gamtą. Nu, tiesiog augau gražioj vietoje, Betygala, miestelis prie Dubysos, Rasenio rajone. Ir prabėgo vaikystė visiškai gamtoje ir konstruojant nebuvo jokių lego kaladėlių, nieko. Tiesiog pagaliukai, visokie akmenukai, upelis, medžiai, drevės, medžiai, visa kita. Ir va tai, matyt, man labai, labai stiprų davė impulsą. Ir toliau su ta gamta būti ryšyje. Ir kai atvažiavau į Panevėžį, aišku, va tas ir prasidėsi. Bet mano gimtinė buvo nuostabi ir aš dabar aplankau ir fotografijų parodas rengiu Betygalos miestelė ir bendruomenė rūmai 100 metų senumo namas restauruotas ir skulptūrą esu suprojektavęs ir pagaminęs. Mes taip vadinam, ten žodžiu visus vienijantį va arba valerijonas tokia skulptūra vaistažolų plantacijoje stovi dar po šiai dienai.
Tai va, tai kažkaip su to miesteliu aš palaikau ryšį ir iš tikrųjų, na, mokiausi Betygalos vidurinį mokyklą, paskui savo Kimantų kaimo Pagujuko pradinį mokyklą irgi, kuri buvo prie miško ta mokyklėlė. Nu, nerealiai prisimenu, kažkaip tie vaikystės įspūdžiai labai stipriai. Nebėra jau jos. Nebėra, be abejo, jau toks laikas, bet tekdavo eiti 2 km iki jos, per balas, per miškus, bijodavo vilko. Žodžiu, ta gamtos veikimas buvo toks stiprus, kad aš kažkaip, na, nežinau, va, to ir džiaugiuosi labai, kad turėjau tokią vaikystę. Aišku, gal kas mieste užaugęs turi kitų potyrių ir jie irgi nėra blogesni. Tada, aišku, Kauno politechnikumas, o politechnikume aš įgyjau radiotechnikos specialybę ir kadangi labai norėjusi ką nors suremontuoti, ką nors taisyti, tai tik Panevėžyje buvo pasiūlymas tą daryti radiotechninių patarnavimo įmonėje Fonas. Ir paskyrimas 2 metai atidirbti ir tada ir likau. Šitai patvyko, taip pavyzdžiui, ne? Tiesiog paskyrimas. Paskyrimas. Bet kiek teko domėtis, išvykote iškeliauti ir kariuomenę? Iš tikrųjų... Ar iš karto, ar teko padirbti? Oi, teko padirbti ir paskui dar buvo pratesimas to, nuo kariuomenės atidėjo, kadangi ten trūko specialistai ir dar kažkokius metus uždelsim. O kadangi aš kariuomenės nelabai aš ten bijojau, daugelis mano bendra kursio sustojo aukštosis mokslas iš baimės, kad paims į kariuomenę. Tada ir Afganistano reikalai kažkur lygiai grečiai vystėsi. O aš kažkoks buvau toks bebaimis tuo metu, dabar gal to didesnis jau daugiau viską prisibėjau. Vilko baimė buvo didesnė, jau kariuomenė. Jo. Ir galvoju, nu ką, nu kaip vyrui, žinot, kažkas suveikė būtent į tą kariuomenę, nes ten sportuoti labai mėgdavau. Ir kažkaip tai, ir tiesiog išvykau, nu ir ką, ir tą kariuomenę, man, kadangi turėjau puikią specialybę, tai teko tarnauti ryšiuose ir netgi... Tie lokatorių, ar ne? Ne, tiesiog telefonistas ir aš iš tikrųjų, aš tarnavau paskui po apmokymų prie Maskvos Kijeve ir Kijeve 1,5 metų ir skambinau į Vilnių ir sėdėjau generolo kėdėse arba karininkų, nes vaikščiodavau po kabinetus, patikrindavau ryšį iš ryto, kad viskas veikia, kad jau čia jeigu karas, kad čia visa kita. Ir žodžiu, aš turėdavau tokią garbę atsisėsti generolo kėdę ir jo telefoną paskambinti, patikrinti ryšį. Ir bendrauti su, nes mes štabe tarnavome, buvo. Dabar jau karinės paslaptys beveik turėčiau užduoti, rusai gal manęs nebesuins. Karinis štabas buvo geležinkelio karių Kijeve, Kijevo miesto centre. Tai ką dar prisimintai iš kariuomenės, kaip jie jums praėjo lengvai, kiek supranta, ar ne? Ar specialybė palaikant? Jo, darbą? Specialybė labai daug davė ir tai yra smagu prisiminti, kad aš jau atėjau kaip specialistas ir atsirinko mane generolas iš Pamaskvės apmokymų kaip gabesnį tuo metu specialistą ir atvažiavau į Kijevą tarnauti į štabą. Ir nebuvo sudėtingumo, iš tikrųjų turėjau galimybę grįžti atostogų ir taip Lietuvos ilgėjosi, kad kai atvažiuoji, nusileidė į Kauną ir kalba lietuviškai kažkoks įdomus buvo. Todėl, ko gero, niekaip neišvažiavau į užsienius, dabar nepalikau savo miesto, nepalikau savo Lietuvos. Kažkodėl, man atrodo, kad ir čia galiu kažką veikti, nuveikti. Taip pasme, jau kariuomenės patirtis parodė, ką reiškia pabūti užsienyje, ar nepagyventi. Nu, ta prasme, nuo savotiška namų. Savotiška tokia. Jo, ir aišku, nuostabų žmonės, beje, ukrainiečiai, man tekdavo eiti į namus pataisyti aparatūrą, televizorius tada, žinau, tuo atveju televizorius ir šiaip garso aparatūrą karininkų namuose, tokia buvo praktika, kareiviai išleisdavo, pamaitindavo, beje, pinigų ten, aišku, niekas už tai nedadavo, bet buvo labai įdomu pabūti, nu, tiesiog šeimose, karininkų jo. Ir nuoširdus labai žmonės, labai nuostabus ukrainiečiai, nes ten didžioji dalis galbūt buvo ukrainiečių, pas kuriuos aš eidavau. Tai va, tokie prisiminimai. Po to grįžot atgal į Panevėžį. Toliau dirbot Fone, šeima jau buvo, dar nebuvo? Ne, dar nebuvo šeimos. Tai Fone aš taisydavau iš pradžių radio imtuvus. Juos sutaisydavau ir po to jie vėl sugesdavo ten po kelių metų ar po 10 metų, vėl juos taisydavau ir taip toks amžinas ratas, bet labai tvarus. Aš kiek suprantu, ta specialybė buvo tikrai paklausi, nes žmonės tais laikais neišmesdavo dalykų, juos taisydavo. Taip, ir buvo paklausęs autoservisas, autoremontas, ta prasme, automobilio, ir aparatūras buvom labai tokie reikalingi žmonės, kaip sakydavo anuo metu. Ir man patikdavo, labai patikdavo, ir kažkaip tas
Sudėtingi buvo tie rusiški aparatai, ta prasme, jie dažnai gėsdavo, ne ta prasme sudėtingi, bet nu, nekokybiški. Dalis tos. Jo, nekokybiškos ir trūkdavo dalių, ir stovėdavo sukrautos rietuvės, laukdavo tų detalių. Žodžiu, įdomus laikai buvo ir aš juos šviesiai prisimenu ir man visai gerai ten buvo. Kaip, sakykime, tas polinkis link meno, iš kur atsirado fotografija, dizainas, kiti dalykai? Fotografija tai nuo vaikystės. Be abejo, mes tada neturėjom interneto, kas labai daug paisimtų laiko. Ir mes turėjome didintuvus, fotoaparatą Smena 8M. Smena 8M. Jo, čia klasika, čia nuo jos prasideda. Ir jis pigiausias, 15 rublių berods kainavo. Tuomet ir mes savo aplinką fotografuodom ir labai entuziastingai. Tai buvo toks atradimas, kad tu naktimis iki 4 valandų ryto vos nesėdė laboratorijoje vadinamojoje ir ryškinė nuotraukas, kur kaip pamažu atsiranda tas vaizdas. Nu, magija tokia. Ir po šiai dienai prisimenu. Ir tos dalykus labai ryškiai ir aišku, tų fotografijų kažkaip neišsaugojau labai daug. Nors pas draugus dabar va, kaip tik tvarkausi archyvos ir turiu tikslą įsigyti gerą skenerį ir važinėti. Susirinkti. Neįvertinau to turto, tada kažkaip išsibarsti, kraustėmės truputį iš kaimo į miestelį. Tai va, tai ta fotografija nuo vaikystės, iš tikrųjų, ir yra labai galingas dalykas. Nuostabus nepakartojimas, nu, jį be maž 200 metų dar nesiekė nuo pačių pirmųjų, bet jį daro didelį įtaką. Man, nežinau, pasaulį sugrūtų, jeigu nebūtų fotografijos. Tarkim, kažkur skrendi, rodai, nėra nuotraukos, viskas, visa gera ir taip toliau. Kaip kitaip nustatytas asmenybė. Pieštų, turbūt dailininkai dirbtų. Užtruktų. Taip, ir kada jau kažkokią parodą pirmą organizavote, ar kažką, sakykime, tas menas išėjo į plačiąją visuomenę? Kas tai buvo? Apie menus, tai vaikystė, gamta, net geriausia. Jau čia turite meni, kad fotografavote kaime jau? Taip, dar gyvendavote. Dar kaime, tai buvo man gal 10-12 metų, kai nusipirkom pirmą fotoaparatą, tėtis finansavo. O menai, tai nuo pat vaikystės, nežinau, man gamta darė didžiulį įtaką, formos, spalvos, garsai, kvapai, architektūriniai tokie sprendimai. Nu, žiauriai buvo gera mokykla, iš tikrųjų. Tarsime, jokių dailės mokyklų nebaigėte? Tai grinai savo mokslas. Taip, bet studijuojant Kaune taip, tai teko ten jau išviestis pramoninio, ten techninio dizaino srityje atgamindavom aparatūros, visokius korpusus projektuodavom, nu žodžiu labai patikdavo. Tai vaikystė pradėjo kažkaip, paskui jau na, nelabai sustojau. Tai ir dabar va. Tai kada išėjote kaip menininkas į pirmąją parodą, pamenate? Na tiksliai, aš labai nesistemiškas žmogus. Man labai sudėtinga, pavyzdžiui, archyvuoti, klasifikuoti, sisteminti dalykus. Nu, kažkaip nepavyksta, neturiu tam domenų ir papirinio darbo negaliu daryti, biurokratinio kokio nors. Niekaip neišėna, bandžiau. Pirmoji paroda buvo du ratai veža, Panevėžio mieste, bibliotekoje pirmiausiai, kai aš jau buvau fotografo etate ir etatą dirbau šito pareigybėje, tai buvo savų darbuotojų portretai. Savi portretai paroda. Tai pirmoji buvo bibliotekoje, na, bibliotekos bendruomenė ir galbūt tik tiek. O antroji jau tokia jau miesto bendruomenė, tai buvo šitinioje bibliotekoje, du ratai veža paroda ir ji. Apie dviratį. Jo, be abejo, apie ekologišką transportą. Tai va, tai ir ten buvo berods jau ir dizaino darbai, tai reiškia papuošalai dviračių. Kartu. Taip. Iš dviračių detalių. Ta prasme, iš dviračių detalių papuošalai. Taip. Žmonėms? Jo, žmonėms už nuopelnus. Vieną čia ir turite. Jo, čia jau pasidariau savo tokį, kuris mano kaip talismanas jau daug metų. Kiek metų visi jau? Na, tarkim, jisai kokie, nu, 15 gal metų jau. Tai čia yra guolis. Guolis, pozitrono laikiklis, tai reiškia, tai yra toksai, kur laiko per metimą bėgio ir tiesiog yra stiklo gabaliukas. Ir gausi gražus taip. Papušklas. Taip, man jis patinka. Taip, o sakykime, jau kalbėjom apie duratus. Kada jums tie duratai, kada jie jūsų gyvenimą irgi nuo vaikystės? Labai geras klausimas, labai džiaugiuosi. Iš tikrųjų, mano tėvukas neturėjo automobilio, mūsų kieme nebuvo technikos jokios. Viskas buvo tokia
archaiški drapakas, grebėčios ir arkliukai, su kuriais tekdavo jodinėti ir su balnu, ir nuvesti ganyklas ir panašiai. Va tokia buvo mūsų technika mano vaikystėje. Taip. Ir nuo to aš kažkaip tai, nors važinėdavau ten kaime su visokiais traktoriais, motociklais, mopedais, daug technikos būdavo, duodavo pavažiuoti, bet šiaip mes neturėjom. Ir prisimenu, ketvirtoj klasėje nupirko mums, man ir broliui, dviračius. Vyriškus dviračius, dar reikėdavo per kišus kojas važiuoti per Baltiuką. Minskas turbūt. Gali būti. Populiariausiai. Gali būti, taip, labai gali būti netgi. Dabar net gaminu iki galo. Ir nuo to prasidėjo to dviračio tiesiog jau turėjimas. Nors prieš tai važinėdavom, aišku, tokiais parankiniais, bet savo neturėjom. Tai vat pirmas asmeninis dviratis buvo apie ketvirtos klasės pradžioje. O toliau, žinot, mėgstu tobulus daiktus. Tobuli daiktai yra, kurie yra, nei pridėsi, nei atimsi. Tai va dviratis, aš pradėjau jūsti jau ir vėliau, kad jis yra nerealiai tobulas išradimas. Ir kai dabar truputį jau pabėgsiu šiandieną, kai dabar matau, kai žmogus maždaug 70 kg sudėjimo perkelia 1000 geležies kilogramų iš taško A į tašką B, nuo darbo iki parduotuvės, nuo namų iki darbo, perkelia tiesiog su didelėm pastangom, daug ten dega, kūro, ten dūmai rūksta ir jisai. O aš su dviračiu vai dabar atvažiau, tai būdamas 70, sakykime, 17-15 kg dviratis mane perkelia iš taško A į taško B. Dar galiu ir svorio vežtis kažkiek. Jūs turite omeny, kad tai neracionalu? Taip, tai yra visiškas absurdas. Važinėjimas automobiliu turite? Nu, trumpus atstumus. Labai neracionalu, bet žmonės apie tai tikriausiai nemasto taip giliai. Nu, o ką, ir taip sudėtingai gyventi, nu, galvoju, kam. Taip, kiti kartais prisiriša prie automobilio, jiems jie beveik ir antri namai, ir biuras, ir kas tik nori. Visokių būna žmonių. Nu, bet tai čia yra, žinote, esi labai izoliuotas, tu turi skardojas gabalę, esi kaip kažkokia šprotas konservų dėžutėje. Iš tikrųjų, o dviratis atviras, jo koks salonas erdvus. Koks erdvus dviračio salonas. Ir besikeičiantis, ar ne? Taip, ir koks santykis, važiuoju, miestui tai yra tobula, aš nesuprantu. Kaip nesinaudoti. Tai Panevėžyje, jūs kurios iš karto dviratis buvo jūsų į darbą važinėti, ar važinėjote visuomeniniu transportu, turėjote jau automobilį, ar niekada neturėjote automobilį? Iš tikrųjų, niekada neturėjau automobilio ir kai dabar atsiranda autonominiai elektromobiliai, jau man darosi smalsu. Mhm. Elektromobilis jau būtų jo. Kažkas įdomaus. Tolimiems dalykams. Jo, autonominis. Niekada neturėjau, o jis Panevėžyje, iš pradžių važinėjau riedlentę į darbą, buvo tada tie laikai, kai jos prasidėjo, ir buvo labai smagu, tik tai ratukai įkrisdavo, žinot, dabar nuostabus miestas. Šiligatvė buvo tokie. O tada būdavo ir įdomumo, ir dviratės, žinau, labai tiksliai, 85 metais aš pradėjau važinėti mieste su dviračiu, 85 metais jau turėjau turistinį dviratį ir jis prasidėjo kažkoks, nu, patogumas didžiulis atsirado. O prieš tai, aišku, autobusai būdavo turbūt ir riedlentė, jeigu ką, irgi labai ilgą laiką, gal pusantrų metų, du metus. Ten. Bet tais laikais gal daugiau žmonių važinėjo dviračiais, negu, sakykime, atkūrus nepriklausomybę, kada visi jau turėjo galimybę įsigyti automobilį. Kaip mieste turiu menį. Bandau atgaminti, bet ko gero labiau viešoji transportu. Iš tikrųjų, dviračiai mieste ir šiandien aš atvažiavau su moteris irgi mini dviračių, daugiau visi be dviračių, mašinos ir pėstėjai džiugina, o dėl mašinų yra. Šiai dieną aš manau daugėja dviratininkų, tikrai žmonės, įsigė bent jau vasarą, tikrai iš tikrųjų, pasivažinėti važiuoja. Iš tikrųjų, čia jau galima būtų ilgai diskutuoti, iš tikrųjų dviratininkų mieste nedaugėja taip, kaip norėtųsi, nes infrastruktūra nerealiai pagerėjusi. Nu, tiesiog džiaugiuosi ir dėkoju visiems, kas kuria infrastruktūrą pėstiesiems, dviratininkams, tiesiog žmonėms. Bet kad žmonės tinginiauja, tai taip akivaizdu. O kai geras oras, tai čia jau nerodiklis. Aš labai žaviuosi Olandiją, Daniją, nu Danijoje nebuvo, bet Olandijoje teko ir žaviuosi jų pasirinkimu. Ten labai populiarus. Jo pasirinkimu, ten gyvenimo būdas. O jis nuo ko susiklosti ten, nesidomėjote? Aš manau, kad sąmoningumas yra vienas iš rodiklių ir didelės bėdos, kurios ištiko Olandiją gerokai anksčiau, kai juos užtvindė
Šiaurės jūros lygis pakilo ir labai daug buvo aukų, ar 50 tūkstančių, mes buvome memorialė tokiame, kuris prie užtvankos. Mes važiavome į Huso miestą ir ten paskui po aplinkės Zelando ten kažkokis apylinkės yra ir domėjomės istoriją ir ar 50 tūkstančių žmonių paskendo tiesiog visą kitą ir jie statė didžiulę užtvanką Šiaurės jūros vandenį valdyti su pagalba Europos Sąjungos. Europos šalių ir matyt jiems, nu, ekologinis aspektas jau buvo labai svarbus ir po šiai dienai svarbus, nes jiems didelis grėsmės kyla dėl gamtos visokių kataklizmų. Na ir racionalumas, tai tiesiog taupumas galbūt irgi įsijungia, vat kaip ir tas racionalumas, nu, ekonomiška, neekonomiška. Na, bet kuriuo atveju kojos žmogaus galingos, kojos stiprios ir puikus variklis, amžinas variklis, tyleigis. Ekonomiškas, ekologiškas ir netgi sveikatos dar duoda daug. Tai, yra juk Panevėžyje klubas dviračiai, priklausote jam? Aš Barausko iniciatyva, kai buvo, tai aš priklausiau, kai pasikeitė savininkai klubo, kurį laiką priklausiau, dabar išstojau, dabar priklausiau Lietuvai pagražinti draugijai. Vienintelė mano yra nu, klubas, organizacija, kuriai visuomeninė. Ką veikiate? Lietuvai pagražinti draugiją turi tokių gražių tikslų, tiesiog na, puoselėti, kad ir bitės namus, kuriuos turime čia, ne Puziniškė, bet būtent čia. Tai va, darome talkelės bitės namų, toliau sodinome signataro žolyną, bet jis kažkaip ten pagal nevėžį, netoli Savitiškio tilto, kažkaip jis ten kažkas išlaužė tos ąžuolus. Toliau paminim įvairias šventes, keliavom po Lietuvą ir va, visiškai nesiniai dar praeitą savaitę, buvo pristatyta visa, ką veikia draugija, jau nežinau, gal virš dešimtmečio, daugiau negu 10 metų, toks baltasis metraštis, Bronytė Slapšienė, Dėkopio bendruomenės aktyvi narė ir gal dabar pirmininkė, net nežinau, tai ji tą metraštį sudarė ir šalia to mes dar Smilinės bibliotekoje pristatėme metraštį, rodėme mano fotografijų filmą per žydinčią Lietuvą. Tai apkeliavom daug gražių vietų Lietuvoje, susitikom su bendrijomis Lietuvai pagražint, kurias įkūrė dar labai seniai Valančius. Taip. Ir mes turėjome galimybę susitikti su aktyviai žmonėm, kurie gražina Lietuvą. Užsiminėte apie bendruomenės. Pats irgi esate ne Andrės Dainavos bendruomenės ar narys, galbūt pirmininkas? Taip, aš kai pradėjau kurti... Gal patys ir įkūrėte ją? Iš tikrųjų, mes, kai 93 metais apsigyvenom Nendrės gatvėje, tik aš visada sakau, kodėl Nendrės, kodėl ne Nendrių? Kas yra viena Nendrė? Visų rožių, bijūnų, radasto, gvazdiko. Kreipėtės gal į savivaldybę su prašymu pakeisti pavadinimą? Jo, aš neoficialiai kreipiausi, bet kažkaip vat, Nendrės upelis ten tekėjo. Tai tarsi nuo Nendrės upelio. Bet vis tiek kažkokia skriauda jaučiame. Tai va, nuo 93 metų mes pradėjome, kaip ir minėjau, su kaimynais susikurti savo gražią aplinką. Ten buvo naujas namas? Ar naujas, šios... naujas kooperatinis namas. Na va, ir tada kažkaip tai tvarkėmės ir buvo pirmininkų ilgesnį laiką, todėl aš pasinaudojau valdžią ir tada įtraukiau vaikus ir su vaikais mes įkūrėme galeriją, jų piešinius talpinom. Vertė tai jų didžiulė, tie vaikai dabar užaugo ir mūsų namas turi privačią, netgi viešą galeriją ir mielai kviečiam ateiti apsilankyti, pasižiūrėti. Gal tie vaikai bus prezidentais, gal bus mokslininkais, gal bus kažkokiais tai žymiai žmonėmis ir jų darbas. Jo vaizduoti, jo, mūsų name taip. Dar buvo planai jūsų, jeigu nepamenu, ten parką kažkur netoli įrengti. Jo, iš tikrųjų aš turėjau labai daug tokių iniciatyvų miestui. Jūs norėjote, kad prie savo namų įsikurti vaikystės kaimą? Ne, mes, kadangi dabar labai gražiai aplinka, tik fragmentuose kažkas nerealizuota, dar yra ką daryti. Ir buvo mintis, žodžiu, tokia. Na, siūlyti idėjas ir sulaukti pagalbos iš suinteresuotų asmenų iš miesto valdžios ir kartu nuveikti daugiau dalykų, ne tik, kad ten kažkokia tai galerytė ar ten kiemą susitvarkyti. Ir tas parkas taip ir atsitiko, nes ta mokyklos teritorija, kai pradėjo neįvykti mokykla,
mes pagalvojom, kodėl nepratęsus gražios iniciatyvos bendruomenės parko. Mes įkūrėm bendruomenę, Nendrės Dainavos, ir iš bendruomenės šitas pasiūlymas buvo, įkurti bendruomenės parką ir kartu nuo vaikų darželio vaikučių, kurie šalia jų tėvų, senelio, va, trijų kartų parkas. Čia kaip tik Urbšio dar buvo laikai, kartu atėjo į valdžią su mūsų meru dabartiniu priešakyje. Ir mes galvojom žodis kartu, gerai, nu, kartu ir darom. Ir kažkaip nepaėjo, mums nepavyko nieko, nes ta teritorija buvo suformatuota pardavimui ir taip toliau, ir niekas mūsų negirdėjo. Tai buvo labai apmaudu iš tikrųjų, labai apmaudu, nes sumanimas, nu, vienintelis būtų toks parkas, kad bendruomenė kuria parką. Nu, gražu būtų buvę ir šalia, kadangi labai gražiai sutvarkyta teritorija jau mūsų, tai būtų tik pratesimas. O kas ten dabar? Dabar, čia tai gal mokyklos teritorija? Dabar toksai, žinote, visiška nežinia, privatus asmo nusipirko, jie turi savų planų, nebūtinai bendruomeniai skleidžia, nors atrodytų tie laikai, kada turėtume glaudžiai kažką nuveikti kartu ir netgi visi verslai randa santykį su bendruomenė, bet mums kol kas neaišku, kas ten bus, galbūt privatus namai, kas labiausiai tikėtina. Ir niekas negali uždrausti, žmogus pirko, nusimokėjo pinigus, o bendruomenės interesas čia, nežinau, kelintoj vietoje. Mhm. Taip, dar jūs turite robotą. Turėjote, tebeturite? Kas tai per kūrinys, kaip jums gimė tokia idėja? Iš tikrųjų, robotas tai yra, dabar jis man labai padeda. Aš nuo birželio mėnesį nebedirbu bibliotekoje, 15 metų tokio kūrybinio darbo, visai buvo įdomus ir geras laikas, džiaugiuosi. Ir dabar esu truputį laisvesnis, bet už mane dirba mano robotas. Ir jis daro? Jis šiuo metu reklamuoja mane, padeda vaikams suprasti, kaip veikia fizikiniai dėsniai, ir jis dabar puikiai įsitaisė iki gruodžio mėnesį 31 dienos yra išnuomotas robotikos centrui. Kaip gimė jo idėja sukurti, iš ko jis sukurtas ir ką jis gali? Iš tikrųjų, seniai svajojau, kad kažkas už mane dirbtų. Ir dar kai bibliotekoje, kuri dabar jau remontuojama ir tikriausiai netrukus bus baigta Stumbro biblioteka vadinamoji, arba aukštai čia 4 adresai esanti vaikų literatūros skyrius, mes pradėjom tyrinėti, ko ten gero yra, radome senus cinkuotus tūrius Rusijos bibliotekoje, tais tūriais paduodavo orą į knygų saugyklą, kad knygos neperytų ir panašiai. Ir gana daug to oro turėjo praeiti, turi nemažai. Tai todėl aš pagalvoju, iš jų kažkas gautųsi, nes cinkuotas tūris ir oras, pilnas orumo. Oras buvo daug pučiamas, orus toksai dalykas, tas vamzdis. Nu va, ir iš jų ten pradėjau montuoti, po truputį kūrėsi ir gavosi robotas. Bet tas robotas, kad būtų truputį skirtusi nuo tų, kurie vaikšto, kurie ką, jis gavosi pas mane sėdintis, nes orumo pilnas. Oriai sėdė. Jo, oriai sėdė, todėl, kad ortakiai padarė savo. Ir jisai nedirba juodo darbo. Čia kaip būda panašiai sėdė. Taip, sapražiai. Panašiai, jūs nematėt gyvai gal jį? Nematėt, ne. Robotikos centre jisai yra. Bet jisai turi vieną dalyką, gėdos jausmą. Ir tas gėdos jausmas, kai žmogus prieina paspaudžia ranką, jo žandai paraudonuoja. Jis gėdėsi žmonių, nes ateina atimti darbo vietas, užimti aukštesnę hierarchinę poziciją, nes daugiau žino, daugiau išmano, greičiau mąsto ir taip toliau. Tai va, jis toksai yra šiandieną. Ir aš dabar atsipūtęs, nes mano robotas už mane dirba. Tai čia vienintelis toks kūrinys Panevėžyje, ne? Tokio dydžio tai tikrai nesumatęs, nei Panevėžyje ir Lietuvoje galbūt sunkiai rastume tokio dydžio. Nes jo aukštis, jeigu jis atsistoti gali, 4 metrai būtų 30 tikriausiai, o sėdinčio 2 metrai 30 viršugalvis, nes kojos jo ištiestos, taip pat, ištiestos. O rankos, ir rankos jis beje laiko, ką galime duoti į ranką laikyti, jis gali laikyti 100 metų. Pavyzdžiui, nepavargs, ar ne? Jo, jis dabar laiko keptuvę su varžtais ir praktiškai, kai vaikai ateina duodu vaikams palaikyti, jie iš karto muistosi po kelių minučių. O robotas mano, sakau, kiek gali laikyti? Nu, jie bando spėlioti. Nu, sakau, po 100 metų ateikit, pamatysit, kad jis dar laiko tą keptuvę savo rankoje. Jis turi geležinę kantrybę. Nes jis geležės. Taip, kūrėte robotą, tačiau, kiek žinau, jūs turite dar vieną tokį įdomų bruožą, nesinaudojote šiuolaikinėm technologijom. Nesinaudojote, telefono neturėjote mobilaus. Kodėl? Kodėl toks iš tikrųjų, robotas yra, o jo, situacija pasikeitė. Šiai akimirkai situacija pakitusi. Privertė gyvenimą.
Vat, ar privertė gyvenimas, gyvenimas privertė. Ar pats persigalvojai? Aš net nežinau, kas čia mane privertė, aplinkybės, gyvenimas, kažkokias. Bet iš tikrųjų turiu kažkokį, šiandien vat, neturiu, tiesiog pamiršau. Iš tikrųjų labai nenoriu. Žinot, aš su savo robotu pradžiumi kalbuosi telepatiniu būdu. Su žmonėmis taip pat. Arba yra ryšys empatija. Mintys yra materialios. Pasiunti žinutės savo sūnums, savo artimiesiems, visada pasiunčiu žinutės pozityves ir aš žinau, kad jas jie gauna. Tiesiog žmonės per daug save nurašo, per daug sumenkina ir apsistato labai daug priedo aplink save ir tada jaučiasi galingi. Pavyzdžiui, kad ir automobilis, kurio žmogus važiuodamas ir viršyje greitį, atrodo, kad o kam jį viršyti, juk žemė sukosi aplink savo didžiulių greičių. Ir toliau aplink saulės skrieja didžiulių greičių. Ką čia pranoksi? Gamtos dėsniai tokie greičiai, kosminiai greičiai, nerealūs. O žmogus bando ten tą šimtą sukrapštyti ir kažkokiu būdu įtvirtinti save, kad jis, aišku, jeigu Einšteino teorija patirnėjus, tai kuo greičiau judi, tuo labiau sustoja laikas ir tuo mažiau sensti. Bet reikia judėti greitesnių negu šviesos greičių. Norint visiškai, kad nesentum. Jo. Tai va, gal žmonės to nori, todėl tą greitį labai spaudžia, kiek įmanoma. Tai praktiškai aš naudojuosi šiai dienai ir to mobiliuoju, nes statau observatoriją, man reikia sukomunikuoti, vadybą užsiimti ir be mobilaus, jo labiau, kad jie tokiau nuo miesto, ne, miesto šviesos trukdytų žiūrėti dangaus kūnus. O šitą ir planšetė, ir televizorius, aišku, ilgą laiką žiūrėdau televizorių iš nugarinės pusės, dabar jau pasižiūriu didelį plokščią, apie kurį tada svajodam, 80 metais, kai dirbau. Jo, jau dabar žiūriu iš priekio, bet aišku, ne viską, labai renkuosi, ką žiūrėti. Ar randate ką pamatyti? Iš tikrųjų, taip, žaviuosi įdomiai žmonėmis, talentingai žmonėmis, truputį žinios, aišku, svarbu sekti, bet ar serialai, aišku, esu kino gurmanas, renkuosi filmus, bet šiaip, kad aš ten laiką gaišiau prie kažkokio serialo, prie, nelabai turiu. Turite savo filmą, kurį patartumėt visiems. Oi, pažiūrėti. Čia sudėtinga būtų pasakyti filmas. Man ir fantastinis žanras patinka, ir netgi socialiniai žandrai. Vat tiesiog geras klausimas, taigi pasakyti, bijau, Soliaris, pavyzdžiui. Su Banioliu, ar ne? Taip. Gilus labai. Oi, daug, aš labai sunku pasakyti. Tarsime, yra sukurta gerų filmų, kuriuos verta žiūrėti. Nėra, kaip ir fotografija ir kinas, tokie stiprus įrankiai, tokie svarbus žmogui. Taip svarbu į gerą nueiti lygį, kiną, gerą fotografiją pamatyti, ypač nu, tam tikram amžiui, kada jau tu pradedi suprasti. Tai labai svarbu. Užsiminėt apie observatoriją. Kada jau galės žmonės ją aplankyti, ar ji nebus prieinama žmonėms? Tai o ką, ateiviams? Iš tikrųjų, istorija tokia, labai paprasta, žemiška istorija. Kai atvykome į savo kolektyvinį sodą, mano žmonos... Čia kuriam krašte yra? Čia yra važiuojanti naujikai. Uh-huh. 13-14 km nuo miesto. Ir aš pamačiau, kaip vidutinio amžiaus ir truputį vyresni žmonės, dar senieji sodininkai, visą dieną nuo ryto iki vakaro nosis į žemę ir ravi burokėlius, sodina morkas, sėja agurkus ir taip toliau. Ir man pasidarė įtartina, kodėl žmogus taip prisirišęs prie žemės. Jis nepakelia akių į dangų. Ir kadangi aš čia savo kieme, Nendrės gatvėje, irgi bandžiau žmonės prie meno, prie kažkokių naujų dalykų, pratinti pagalvoju, kodėl man su sodo bendruomenė nepadarius kažką panašaus. Ir tada kilo mintis, kad jie vakarais pakeltų akis į dangų, nes aš kaip tik atvažiavęs į tą žemę nežiūrėjau, o man pasirodė labai geras dangus, nes miesto pašvaistė nepasiekė ir vakarais nu, tobulai gerai matosi žvaigždynai. Tiesiog plika akim, aišku, su teleskopu pasirinktum segmentuotai ten ar minulių paviršių, ar kas arčiau Saulės sistemos planetas. Tai va, todėl sugalvoju, kad būtų labai šaunu, kad vakarais mes žiūrėtume į dangų ir nusižiūrėtume gal kokią ir vietelę savo tenais. Dieną į žemę, jo. O vakare nors... Jo, nors ir vakare. Aišku, kadangi šalia miškas, pušynas, kažkas ateina su mėlynių stiklainiu,
kažkas ateina su dar kažkokiais gerais dalykais ir ta pačiu mes ir bendraujame, pakalbame ir tada aš jau kaip dangaus gidas, kaip, kadangi skaitau daug knygų apie tai dabar, turiu laiko ruošti pasiruošimui skirti apie 5 metus. Tai kadangi prasidėjo statybos šiemet, spėjau įrengti tik panikos kambarį, beveik. O čia yra pirminis etapas einant į observatoriją bus? Jo, taip. Ne pirminis. Žodžiu, truputį, jeigu turiu laiko prasiplėsti, galiu papasakoti plačiau apie tai, bet irgi siaurai, bet plačiau. Tai žodžiu, observatorija tai yra smailės formos statinys, kuriam net nereikia projektų, nes jo plotas yra nedidelis. 6 metrų aukščio, ir jis turės tokius būtinus dalykus. Kaip ir minėjau, panikos kambarys būtinas, šaltas dušas būtinas, toliau 1 aukšto terasa pokalbiam susirinkimui, pašnekėjimui, mėlynių uogienio valgymui, kad paryškinti akis. Ir tada jau 2 aukšto terasa su palapinė ir stebėjimas su geru teleskopu dangaus kūnu. Artimųjų, kurie mums pasiekime su tokio lygio teleskopu. Dabar gali kilti klausimas, kam reikalingas šaltas dušas. Mhm. Iš tikrųjų, danguje jis visko yra. Tikras bus, ta prasme, vanduo šaltas. Tikras. Iš šulinio, kuris visiškai šalia. Mhm. Stebint dangų, gali pamatyti to, ko tiesiog nesinorėtų. Nu, ką nors baisaus. Na, meteoritas, pavyzdžiui, skrenda kažkur artinį žemę. Skrenda kosminis laivas ateivių ir nelabai atrodo, kad galbūt jie šiandien gerai nusiteikė. Todėl žmonėms silpnesnių nervų iš karto šaltas dušas galėtų padėti. O jeigu žmonės su dar silpnesniais nervais, reikėtų jau tada panikos kambario. Tai reiškia rusiukas, 1,5 metro, su uogienėmis, su maistu kažkokiu tai konservais, kad žmogus ten prabūtų bent kelias paras, nusiramintų, tada išlystų ir įsitikintų, kad nėra čia jokių pavojų. Taip va. O jau kuriems nervai stiprus, tai jie pasižiūrėjo dangų, aišku, jie labai džiaugsis, nes iš tikrųjų atitraukti nuo žemės darbų, mes per daug prisirišę prie žemės, prie visokių daiktų, per nelik. Tai va, tam žmogui turėtų būti ta pusiausvyra labiau, tarp žemės ir dangaus. Tai kada sakėte atidarymas? 5 metų reikia? Tai jo, reikia 5 metų tam pilnam ir aplinkos atvarkymui, nes aš įtariu, kad kai kas pasižiūrėjęs to dangaus, norės ir paskraidyti. Todėl, kadangi mes turime pievą šalia to pastato, tos smailės, sandėliuko, kuris beje neturi sienų. Jis yra... Leisit nusileisti su parašiutu? Bus trosai, galėsi šviežiai nupjautą žolę, veidu į žolę nusileisti. Jo, iš to 2 aukšto terasos. Nu, tokia... Pasibandymai, o gal aš irgi kosmonautas. Tai vadiname tarzankė, ar ne taip vadinamai? Jo, tai vadinama taip, bet aš jau taip tokiai kosminę pusę lenkiu, nes iš tikrųjų dabar šitas amžius yra tas kosmos amžius, kuomet mes žinom, kad netrukus žmogus po mėnulį vėl pavaikščios. Ir tai yra labai, labai įdomu. Ir reikia žmonės vis tiek pratinti, suprasti, kad mes turime daugiau ir dvasinių dalykų, kosminių. Kosmosas yra labai daug visko. Beje, užsiminėt, jūs sakėt, man teko išskaityti, kad jūsų vienas iš pomėgių nežemiško proto paieškos. Tiesa? Taip, tiesa. Tiesa. Iš tikrųjų, nuo vaikystės labai domėjausi. Randate, jis yra? Domėjausi... Mistika, gal čia mano ženklas, kaip čia nesu horoskopui labai didelis tikintis, bet žuvies, kovo mėnuo. Ir man įdomu, kas virš mūsų tokio būtiško lygmens. Todėl nuo vaikystės skaitydavo labai daug mokslas ir gyvenimas žurnalo, todėl ir kažkaip tai ta gal ir specialybė tokia, radiotechnika. O kas šiais laikais pakeičia jums tą žurnalą? Ar nėra atitikmens? Oi, knygos. Yra puikių knygų, yra puikių filmų, fantastinių, labai, labai gerų filmų yra, nuostabių. Ir praktiškai aš dabar galvojau, skaičiau mūsų fantastinės literatūros žanro Kazio Paulausko knygas, šiuo metu skaitau pasaulio paslaptis knygelė, Dorado, ar sakykime, Deimo efektas, net ir kunigo Bronislovo kosminio odisėje. Nu, gali kas nors sakyti, kad aš naivuolis, kad aš tikiu tokiais dalykais. Bet laikas parodys. Iš tikrųjų, vakar paskaičiau Vangos pranašystę apie 21-23 metų laike. Atsitiks krizės tsunamis, sukels krizės tų pinigų kriptovaliutų rinkoje ir žmonijai bus reikalų.
Ji taip išpranašavusi. Tai vat dabar... Čia net... apie tą pusę Europos nuplovimą, pusę žemyną nuplovimą. Bet ten tsunamis jo, yra jos išpranašautas. Bet galbūt tsunamis gali būti ir negamtos tsunamis. Nu, manau, kad nežinau. Aš tiesiog yra seniai apie ją sukurtas filmas dar iš Rusijos kanalo peržiūrėjau ir kažkaip tai tikiu, kad ji nebuvo bloga pranašė. Jeigu aš neklistu, ji yra pasakiusi, o gal kitas pranašas, kad Kurskas atsidurs po vandeniu. Jo. Ir atsidūrė, bet tai buvo povandeninis laivas. Taip. Taip. Nuskendo kuris. Jo. Taip, kad aš sakau, tsunamis gali būti ne tik gamtos. Geras pastebėjimas, iš tikrųjų, povandeninis laivas po vandeniu. Tarsi jau, kas čia tokio. Bet jis nuskendo, no. Tiesiog. Kas čia tokio. Tai iš tikrųjų, ta fantastinė tema mane žavi ir ateivių, ta, visada norisi ieškoti proto brolių ir seserų, labai norisi. Ir šiaip, kai sutinki įdomų žmogų. Kur jau, sakykime, nuėjote, pasiekėt, radot tą? Iš tikrųjų... Kelyje, dar tikiuosi. Ta prasme, ar kontaktavau su nežemiškų vratą? Nu, panašiai kažko. Tu, sakym, to požymio, kad jis yra. Radote. Aš paprastai pasakysiu, aš tikiu, kad yra nežemiškas protas, kad yra daug civilizacijų ir gali būti, kad jiems neįdomu su mumis komunikuoti, nes mes per primityvus, tarkim. Ir aš turėjau vieną projektą mokykloje Žemynos. Mes sugalvojom, kodėlgi turi atvykti pas prezidentą, pavyzdžiui, ateiviai ir su jo komunikuoti. Galbūt jie nusileis futbolo aikštės Žemynos mokyklos. Ir mes sugalvojom įrengti kambarį, tiesiog rašėme projektą, čia buvo kūrybinio partnerysčių programa. Jų prieimimui. Jo, ir ką vaikai, kaip pristatytų savo žemę. Žemę, ne miestą, bet žemę. Ką rodytų, kai, sakym, kalbos barjero nėra, viskas vyksta telepatiniu būdu. Bet kaip žmonija save pristatytų savo gerasis pasies ir kaip išrinktų ten. Na ir kaip nustebino vaikų sprendimą. Ir tas komunikacija, koks tas kambarys turi būti, interjeras ir panašiai. Ir mes parašėm tą projektą, bet žemiškas protas jį atmetė. Ta prasme, Vilniuje ten. Matyt, suprato, kad čia visiškai stogai pavadė. Ribotas žemiškas protas. Ir aš pagalvojau, man labai įdomu Panevėžio veidas. Nu, iš tikrųjų, taigi aš esu miesto patriotas, aš ir Lietuvos, nes ir mano vaikai netgi neišvažiavo kažkur tarnauti, dirbti kitose šalyse, už didesnis pinigus dirba Lietuvoje. Tai va, kažkaip tai, nu, taip gaunasi. Čia nėra jokios pozos. Tiesiog natūraliai gaunasi, kad aš, nu, galiu ir čia kažką nuveikti ir stengiuosi daryti. Tai iš tikrųjų, mūsų mieste, pavyzdžiui, aš pasigendu, nu, tarkim, kodėl mes neįrinkėm nežemiško proto nusileidimo aikštelės. Turėtume turistinį objektą, ne? Jo, turėtume nuostabų turistinį objektą. Sibirė iš filmo Žvaigždžių karai pastatė kosminį laivą iš nerudėjančio plieno, ten tą pagrindinį. Ir jie taip išgarsėjo. Ir jis puikiai įrengtas, labai geras dizainas, labai tikslus dizainas. Ir tiesiog kažkokiam Sibirė sugebėjo suvirinti keli vyrukai tą. Ir jos ten jau visur, kur apie jo žino. Jie geriau suvirino, negu vamžiai Vilniuje prie upės. Geriau ten įspūdingai atrodo. Ir dar variklio užvedimas kažkoks ten įmanomas bus vėliau. Tai va, tai aš galvoju, kodėl mums, turint omeny, kad mes turim rašytojo Kazį Paulauską fantastą, kuris tikrai yra visai gero lygio rašytojas, paskaičius jo visas knygas, nes jisai buvo ir astrofizika, berods baigęs, ir anglų kalba, labai daug informacijos iš Amerikos jo sūnus ten gaudavo apie tuos pasaulio paslaptis ir dalykus. Tai va, tai aš pagalvoju, kad aš pasigendu mieste tokių dalykų, kad atvėptų žandikulis, kad nustebintų tokių labai keistai gerų dalykų, kurie nu, tikrai būtų išskirtiniai, bet labai džiaugiuosi dabartinė naujiena, kad parkas kultūros ir poilsio pripažintas. Turizmui patrauklus, galerija be jokios abejonės, dėl parko dar galėtų daugiau ten kažko tai būti, va galbūt ten nusileidimo aikštelė skraidančiams objektams net pažintiems. Paruošta tiesiog ir galėtų kiekvienas panevėžytis budėti po parą, ten laukti, maža ką, mes būsim pirmieji. Taip, stalas turi padengtas gėrybėmis. Taip, kažkuo, aš net nežinau kuo. Taip, tai prakalbote apie Panevėžį, ko trūksta ir ko jam dar reiktų, tai pabaigai galbūt taip. Panevėžys, per tą laiką, kiek čia gyvent, kaip pasikeitė, kaip jūs vertinimėt, ir kaip pasikeis jūsų manimu per ateinančius 10 metų? Iš tikrųjų, aš labai dėkoju, kas kūrė Panevėžį, labai džiaugiuosi šiandieniniais pokyčiais, iš tikrųjų tai yra puiku. Reikia pripažinti. Va, ir čia už lango statomas Eidrigevičiaus menų centras Stasio,
ir tikrai bus geras, originalus dalykas, dėl kurio ir buvo abejonių kažkurio momentu. O dabar viskas tik pirmin. Iš tikrųjų, Panevėžys juda į priekį ir tas yra gerai. Labai norėčiau ekologinio akcentų. Nu, tai yra būtina, tiesiog tai nėra kažkoks pasirinkimas, čia privalomas. Visas pasaulis pakeliui. Mes jau turime problemėlį nemažų susikūrę. Bet yra mintis, jog šitas centras, kur dabar išklotas trinkelėmis, kažkada taps pėsčiųjų erdve. Ir dabar jis gyvas, važiavau oras ne kažkoks, bet vaikučiai ten duodasi ir tai yra labai gerai. Jis toks organiškas, mano vat, suvokimas landšafto dizaino, man labai priimtinas taip, kaip dabar jis išpildytas, tikrai jis labai organiškas, tos minkštos apvalės formos, fontanai, nu, žodžiu, labai yra gerų dalykų. Ir tas fontanas senvagė, jis yra vat, būtent su technologijom įdomus, nes aš to piešinio dar labai iš arti netyrinėjau, bet irgi džiaugiuosi, kad kažkas tokio. Tai, kaip ir minėjau, labai pasigesdavau vis tų originalių idėjų, o apie ateitį miesto, Sunku spėti apskritai žmonijos ateitį, nes šiandieninė situacija verčia žmonės labai stipriai susimastyti dėl savo vystymosi krypties. Ar technologijos, mokslas yra, sakykime, toks svarbiausias dalykas, ar tikėjimas, santykis su gamta, pripažinimas, kad esam gamtos dalelė, yra toks joks, kad technologijomis galima būtų nu, viską suvaldyti, sukontroliuoti. Aš, kai klausė, ar pasitikė mokslo dėl skiepų pandemijos. Aš sakau taip, aš pasitikiu mokslo, bet ar jūs pasitikite mokslininkais, kurie skelbia klimato kaitos padarinių grėsmę ir kodėl jūs nesimat nuo šiandien? Ir niekas nereaguoja. Jo, ir niekas nereaguoja. Ir jau seniausiai jie skelbia. Labai daug mokslininkų. Pavyzdžiui, Davidas Attenborough. Moja ranka. Jo, ir galvoju, kodėl jau nuo šiandien mes nu, kardinaliai nekeičiam savo gyvenimo būdo. Aš stengiuosi būti tvarus, stengiuosi. Bet žmonės pastebėjote, bėga į gamtą iš miesto. Į parkus, pažiūrėkime, pilni parkai žmonių, kada tai matydavo? Bet tai vartojimo dalykas, žmonės labai vartotojiškai dabar elgiasi tiek gamtoje, na, parkuose, kai yra įrankose, ten savo praleidžia laiką, bet iš tikrųjų tai nėra, kad bėga sodinti medžių. Netgi, kai mes bandėm pasodinti bendruomenės parką, mums kaip ir nebuvo to leidimo duota, kažkoks žmogus vienas pasodino vieną medį mieste irgi jis netiko ten, nu, netiko, aš nežinau, tikriausiai taip ir turėjo būti. Bet žmogus vienas pasodino medį ir kai aš pradėjau domėtis, jis... tai sako, kas be būtų, jeigu visi čia sodintų, sako, bet tik vienas ir pasodino, visi rauna juos, visi gamtą naudojasi, bet sodina tai vienetai, nu kažkaip tai. Mes mūsų sako, ten... ne vietoj pasodino. Jo, bet ne vietoj, ir kad nepataikė žmogus, nu gal jis dabar pasodino į kokią miškę, viskas bus gerai. Na ką, ačiū Jums, aš matau, kad turi tikrai daug įdomių idėjų, daug įdomių dalykų, ir aš manau, kad mes kitos laidos formate būtinai apsilankysime su vaizdo kameromis ir apžiūrėti jūsų ir kuriamos laboratorijos ir kitų dalykų, tai ką jūs turite. Šiuo metu, va, tai paprastai būna klausimas toks baigiamasis, o ką jūs dabar kuriate? Tai šiuo metu aš auginu, kuriu veržlumo diegus. Tie veržlumo diegai bus įteikiami žmonėms, kurie daro nu, pokyčius, yra veržlus ir daugiau į vertikalę, į gamtos auginimo prasme, tas žaliosios ekonomikos. Jūsų metinės nominacijos kažkokios? Taip, esu apsitaręs su viena institucija, kuriai gali reikėti tokių diegų, tai dabar juos auginu namuose tiesiog ilgą laiką ir dabar jau ateina tas etapas, kada baiginėsiu. O kada teiksime? Tai priklausys nuo susitarimo su žmonėmis, kuriems tų nominacijų reikia ir tada jau bus jos teikiamos. Tai prašom pakviesti, mes jam žinsime. Puiku, labai gerai, sutarta. Gerai, ačiū Jums labai. Ačiū labai. Ačiū, sėdėkit. Ačiū labai ir linkiu Jums, kaip sakoma, toliau idėjų, nenurimti vietoj ir judėti į priekį, kaip ir judėjote iki šiol. Veržlumo. Kągi, ačiū Jums, priminsiu žiūrovams, jog tai buvo... fotografas ir dizaineris Virginijus Benešas, bet kaip suprato, jis apskritai unikalus žmogus, kur turintis labai daug idėjų. Tai yra 2008 metų Panevėžietis švietimo srityje. Dėkoju jam ir dėkoju jums už dėmesį. Iki pasimatymo.